Bitterness, that meaning Sveiki, mūsų brangūs žiūrovai! Kaip visada džiaugiamės, kad kiekvieną vakarą praleidžiate kartu su mumis. Taigi, labas vakaras. Sveikučiai. Na ir kas šiandien pristato dienos temą? Merginos, galiu ir aš. Galiu. Tuo labiau, kad šį vakarą mes kalbėsime apie mandagumą. Taip, ir aš noriu paantrinti Laimutei, kad mūsų viešne mandagumas svarbus ambasadoriai Lietuvoje, AISI narė, London Image Institute sertifikuota įvaizdžio konsultantė, trenerė, verslo etikos lektorė, Alvyda Jasilionytė. Nu, tu įsivaizduoji, o man visada tai mandagumas, tai tolygus, galima netgi statyti lygybę ženklą, vaišingumas. Jau įsivaizduoju apie tą vaišingumą. Pilnas nukrautas stalas, pavargę svečiai, vyrai klausia, o su mane gerbi. Laimutė, mūsų viešne mums atskleis labai daug paslapčių, kaip suminkštinti net pačią kečiausią širdį keliais žodžiais, kaip atverti savo visas duris. O aš turiu bėdą. Turiu svečią, kuris kol kas yra dar bėda iš Vokietijos, nežinau, kom vaišinti. Taigi, achtung, kaip tu nežinai. Iš Vokietijos, svain minutę, dešrelę, ne viskas. Taigi, bulvių salotas, nekartą rodėm laidoj. Bulvių salotas. Mergaitės, aš turiu kažką geresnio. Tu paprasčiausiai jį pavaišink pačiais paprasčiausiais vištų sparneliais. Paprasčiausiais tai ne, kokiais pamantrinti. Ne, iš paprastų galite padaryti nepaprastą. Na. Bet iš tikrųjų viskas labai paprasta. Mergaitės, aš iš kartais spėjau, recepto reikia stebuklingo, taip. Nes noriu pasirodyti taip. Labai gerai nerealia namų šeimininkė. Ar tiks greitas, pigus, efektyvus, rezultatas garantuotas? Rezultatas, kaip visada, Gerai, viskas, sakau receptuką. Ten iš širdį pas vyru, žinai? Klausykai, sakau receptuką. Gerai. Taigi, tuos sparnelius, kaip įprastai, mėgstamus prie skoniukus, apvoliok, viską padaryk. Ir įdėk, palik nakčiai, bet jeigu laiko neturi, užteks ir poros valandų. Kad šiek tiek pasimarinuotų. Mhm. Po to, čia yra svarbiausia. Prieš pat kepant, reikia šitą visą masę tiesiog apvolioti meduje. Žinok, pirštus nusilažys ne tik tas tavo svečias, bet ir tavo šeima. Palauk. Meduje, tai išlydyta meduje, tokiam kietam? Na, jeigu jis kietas, taip. Na, tiesiog, kad apsivoliotų meduje, visa šita tavo masė, garinatas. Galit truputėlį skiestų šiltų vandenį. Galima. Jeigu kietas medus, taip galima. Ir tada jau pašaunu į orkaitę. Taip, brangioja, labai labai skanu, o paprasta iš tikrųjų. O taip, žinai, kad neatsitiktų taip paskui, kad nenumirtų, žinai, iš tos laimės ir skanumo. Ir prisiminiau kaip tik istoriją vieną, žinai, ateina Petriukas pas močiutę ir sako, močiutė, o kas būna su žmonėmis, kai jie numiršta? Močiutė sako, nu kaip vaikeli, kaip dievulis sako, žmonės į dulkės pavirsta. Močiut pas tave po lovą lavonės. Kaip baisu. Oi, klausyk, o brangioji, tau nereikia garnyro tam svečiui? Reikia, tai vat norėjau klausti. Vienas nerealiausių irgi. Aš jau pasiruošusi, kaip užkietėjusi šeimininkė. Sakyk. Nuluptas bulvytės, supjaustomi 4 dalis, apvoliojami visokiausius prieskoniukus ir apvoliojam majoneze. Pašauk ir kiek lygiai taip pat su tavo vištytė. Garnyras nuostabus. O tai man kokio garnyro aš dabar negaliu valgyti bulvyčių pavasaris. Jūs ką, aš dar netelkau savo vasarį. Jeigu pas tave būtų svečias iš Italijos, aš patarčiau, bet kadangi iš Vokietijos, tai aš tyliu. Taip pat iš Vokietijos, klausyk, vokiečiai mėgsta bulvės. Mes galim jį perkrikštit. 1, 2, 3. Tebūna italas. Momento. Uno sentimento. Buvo svečias pas mani iš Vokiečių. Atapo. A dabar iš Italijos aš kviečiu. Tai šitą išlydėsiu, kviesiu tą iš Italijos. Mhm. O ką čia įgūtai? Dabar, dėl to ir kalbu apie Italiją, nes darau itališką užkandą. Arba užkandą, arba itališką garnyrą. Kaip nori, taip ir pavadini. Oi, kaip čia bus skanu. Kaip čia bus skanu. Ar daug ingredientų, ar labai čia viskas sudėtingai atrodo? Pasiruošiau nuodugniai ir viską užrašiau ant lentos. Taip. Mozarela,
dėkite atvirai pasakius, kiek norite tų gramų pagal skonį, bet jeigu jau visai nieko neišmanote tiksliuose matavimuose, tai sakau, 160 gramų mozarelo sūrio, taip. 200 baziliko lapų, 2 pomidorai, 4 saulėje džiavinti pomidorai, aš mėgstu daugiau aišku, tų pomidoriukų, 10 juodųjų alyvogių, 40 gramų kedro riešutų, alyvogių aliejus, druskos ir pipirų. Bet palap, turiu klausimą vieną. Taip. Kaip palap, pomidorai ir dar saulėje džiavinti, tai šitie nedžiavinti tiek prisir? Tai yra saulėje džiavinti pomidorai ir yra paprastieji pomidorai. Čia tie marinuoti tokie. Taip, mes juos vadinam saulėje džiavintais pomidorais. Tada atsakyk dar vieną klausimą. Nu, o koks yra skirtumas tarp vyro ir pomidoro? Beido spalvoje, manau, jokio. O žinot, ne, aš galvoju, o gal kad vyras kaip prisigiria iš rausų kaip pomidoras. Tai aš sakau, kad veido spalva ta pomidorai. Ne, pasirodo, pomidorai tikrai pribręsta. A, subręsta. Pribręsta. O taip pat, ir aš žinai, dar klausimas sako, kuo panašios yra moteriškos kojos ir Eifelio bokštas. O, brolelė. Nu, kuo aukščiau, tuo labiau galva sukasi. Tikra teisybė. Beje, šitam receptuke yra tokie du variantai. Jeigu jūs norite pasirodyti labai gurmaniškai, labai taip, kaip čia pasakyti, rafinuotai, ir jūsų svečias tai vertina, jūs galite pomidorus ir mozarelos sūrį pjaustyti griežinėliais. Ir tada visus ingredientus, kaip tai Eifelio bokštą, vieną ant kito statyti. Taip. Bet tada jau reikia mokėti valgyti, apžioti visą tą sumuštinuką užkandėlę. Na, kad būtų ūkiškiau ir paprasčiau, aš darau antrąjį variantą. Tai yra tiesiog visus ingredientus dedu į salotinę ir pjaustau kubeliais. Aš irgi tą patį darau, bet šiek tiek reikės man pasitobulinti, žiūriu, Ingutė. O tu nuskink man, sakau, mozarelą. Aš jau skinu. Nuskink baziliko lapelių, mes čia viską papuošim. A ko nutilot? Ties kit tema. Bandau dabar kažkaip prisimint, žinai, vat, visus tos ingredientus, kad nesumaišyti. O aš galvoju, kad aš tai tą vokietį vesiu cepelinų pavalgyti, o darysiu tokius. Tu man atrodo, tikrai turėsi po to ligonį Būtinai tą mano receptuką panaudok, pamatysi ir pati būsi patenkinta. O klausyk, bet tai o kaip tas medus? Aš turiu medų, ūkininko labai kietą ir dabar galvoju, tu pasakai, kad reikia išlydyti jį. O žinau, kad gali nekokybiškas būti, o tas cukrus jame. Dabar šis labai yra sunku nusipirkti gryną medą. Gryną medą, ar ne? Aš galiu šiuo klausimu irgi padėti Gintarė tau. Aš norėjau iš karto skystą naudoti, bet jis negeras, ar ne? Kodėl? Geras skystas, bet jisai, matai, jeigu jisai bus negeras, jis po kažkiek tai laiko, man atrodo, sukietėja. Jeigu būna, žinokite, medų kartais deda ne tik tais krakmolo. Kreidos deda, įsivaizduokit, mergaitės, kreidos nededa. Aš net nežinau, kad krakmolo deda. Jūs nebegazdinkit, žinokit. Aš noriu... Matai, ką Gintarė klausė, gal nelabai supratai. Jis iš pradžių tikras medus būna skystas, po to jisai kristalizuojasi. Taip, bet kad atrodytų ir paselės medus skystas, dažnai tenai atskiedžia jį kažkaip. Tai. Ir vėl bus eksperimentai. Dabar iš karto noriu, mergaitės, pasirūpinti jūsų medicininę priežiūrą, apsaugą. Tu ką, Laimutė, mes demaskuosim sukčius dabar, kaip medų skiedžia. Ne, žiūri. Gintarė teisi, jeigu perkate iš, na, nežinomo ūkininko medų, jūs galite labai lengvai patikrinti. Įdėkite medų į paprasčiausią vandenį ir jisai tirpdamas, pažiūrėkit, jeigu jisai ištirpęs bus nuosėdų, vadinasi, medus yra negeras. Jisai turi ištirpti toks pasidirbti drumstas, bet jokių būdų negali būti nuosėdų jame. Pas mano meduje lieka nuosėdų. Žiūrėkit, mergytės, ką aš padariau. Ištirpo medus kuo puikiausiai ir jame nuosėdų aš nematau. Aš galvau, kad ten cukrus. Ba. Matot? Nuosėdų nėra. Čia, žinai, kaip ten. Sakiau, kad valgom ne tą, ką reikia. Susitukravę. Nori dar vieną būdą, žinau, kaip medų patikrinti. Imam paprasčiausią šaukštelį medaus, mums reikėtų ugnies. Va, galiu panaudoti šitą žvakį, Ingutė, tavo romantiškai? Prašau, mano romantiškai. Šitą žvakį romantiškai mūsų silpnai užgesa. Gal tada paduok kokį nors kitą. Aš tave padėksiu. O, labai gerai. Žinokit, medų reikėtų padeginti. Jeigu, aš nežinau, kaip čia dabar padaryti. Tai aš degu, o tu dėk. O ką man daryti? Dėk medų. Medus, jeigu užsidegs, jeigu medus... Užsidegs mėlyna spalva, žinokite, jisai yra... Jisai yra negeros kokybės. O jeigu medus va juosta kaip pas mus, jis turi tiesiog apanglėti, tai vadinasi medus geras. Ir žinot, dėl ko aš dabar dar supratau, kodėl šitas medus dabar geras, nes jis pajuodavo. Todėl, kad mes jau ištyrėm pirmuoju būdu ir pasitvirtino, nes pirmuoju būdu medus irgi buvo geras. Tarkim, Saulėlėgi taip ir būna, sako, jeigu cukrus, gi cukrus irgi juosta.
Palauk, tarkim šitą, aš norėjau naudoti iš karto tą tokį skystą. Ai, kitą medų, gerai. Man... Pirktinį tą tokį paprastesnį. Pirktinį tą, kad nereiktų vargti. Bet kaip jį padėkti dabar nežinau. Dabar tu dėk šitą. Tu laiki kaip nors. Oi, pavertusi. Bet aš pirmą kartą, žinokit, mergičkos girdžiu tokį dalyką. Krakmolai, kas ten, kreida dar? Taip, kad būtų jisai, žinai, skalsesnis. Nedega, ir šitas geras. Nu, šitas irgi geras, pajodavo. Jeigu medus apanglėja, pajoduoja, vadinasi geras, bet jeigu jisai nedaug dėvė užsidegtų, na, ta prasme, mėlinai, tai žinokite, jisai neturi degti. Čia kaip tie sausainiai sintetiniai, kur dega, ne? Taip, taip. Tas bet aš dabar žiūriu į tą skonį, tai mums medaus tikrai nereikia. Medaus mums nereikia ir tiesa, ką aš dabar pastebėjau darydama. Mes užrašėme recepte, kad reikia alyvuogių aliejus, bet čia jo šį kartą nedėsiu, todėl kad saulėje džiovinti pomidorai dažniausiai jau plaukioja natūraliai aliejuje ir to aliejus mums užteko. Viskas. Jeigu ką, gali iš karto iš čia įpilti. Dar kartą pakartokime, brangieji. Aš dar vieną eksperimentą turiu su medum. Galiu pabaigti, aš trečią turiu eksperimentą pasiruošusi. Mes tu salotų norim, tai skuba. Aš su savo eksperimentais jums čia galvas kvaršinu, bet labai svarbu patikrinti medaus kokybę. Įmame medų, užlašiname šiek tiek jodo. Čia trečias bandymas. Jeigu medus pamelinuotų, tai būtų su krakmolu... Taip. Jeigu medus pamelinuotų nuo jodo, vadinasi... Vadinasi, yra medus negeras, nes jame yra krakmolo. O meduje krakmolo neturėtų būti. Prisimenu, mes taip ir cukrų irgi demaskavom. Taip. Sukčius. Niekas nemelinuoja, žodžiu, mes turime studijoje puikų gerą medų. Valio! O dabar aš dar kartą ramybės tylos ir tvarkos. Ir mandagumo. Prieš tai, kol mes ragausime nuostabiausias itališkas salotėlės, noriu priminti dar kartą tų salotų visus ingredientus sudedamasias dalis. Jums reikės 160 gramų mozzarelos sūrio, 200 gramų baziliko lapo arba tiek, kiek jums patiems norisi, 2 pomidorų, 4 saulėje džiovintų pomidorų arba daugiau, jeigu labai mėgstate, 110 juodųjų alyvogių, 40 gramų kedro riešutų, alyvogių aliejaus, druskos ir pipiriukų. Skanaus. Ir galime kviesti tą italą jau, nes jau turime itališką salotą. Vokietį, aš manau, ne, mergaitės, metas kviesti viešnį. Etikos specialistė, įvaizdžio specialistė Alvyda Jasilionytė, kuri ir papasakosi, kaip elgtis, pavyzdžiui, biure, gatvėje ar netgi vairuojant. Lifte taip pat. Ir su tais užsieniečiais taip pat. Ir kitas dalykas, mes nežinome, ar galėtumėme, ar mandagu būtų tas salotas imti ir ragauti. Aš manau, kad labai prašau. Jei ką per reklamą, nieks nematys. Tai gerai. Reklama. Iki. Nerealius namų šeimininkė. Sveiki visi po nedidelės pertraukėlės ir mūsų studijoje viešnė. Etiketo lektorė, įvaizdžio specialistė Alvyda Jasilionytė ir šį kartą kalbame apie mandagumą. Labas vakaras, labas vakaras. Labas vakaras, mėly žiūrovai, labas vakaras, mėlo šeimininkė. Tai gal ir pradėkime nuo to mandagumo, vis dėlto, kas tai yra tas mandagumas, atrodo toks paprastas žodis, bet iš tiesų taip nėra? Dažnai mes galvojam, kad mandagumas tai yra ačiū, prašau, atsiprašau, bet tai yra kur kas giliau. Ir su pirmomis mandagumo taisyklėmis susidūrėm raštuose, tose religiniuose raštuose. Toliau filosofai, tikrai ne vienas skaitėm filosofų įvairių traktatus. Ir pagaliau yra savigugdos knygos, tai etiketo, gerų manierų, elgesio visuomeniai taisyklių įvairios knygutės. Tai ten ir susidūrėm, ar ne? Kuo remiasi mandagumas? Mandagumas remiasi pagrindiniais trim principais. Pagarba, santūrumu ir atsakomybė. Kur jie pasireiškia? Jie pasireiškia mūsų kasdieniniam gyvenime. Tai ar galima būtų pasakyti, kad mūsų tas elementarus mandagumas yra mūsų etiketas, kultūra ir iš to visi išplaukiantis dalykai? Etiketo dalis gal mandagumas, aš net nežinau. Etiketas yra mandagumo dalis. Taip. Tai gerai. Etiketas yra mandagumo dalis. Taip, jeigu taip kalbėti apie mandagumą, tarkim, žmonės, kurie atstovauja filosofiją arba kurie atstovautų demokratiją ar kalbėtų, jie kalbėtų per pilietiškumo prizmę. Ne? Mes kalbam, aš kadangi esu įvaizdžio specialistė, aš kalbu per tą prizmę kaip įvaizdžio specialistė. Per mūsų išvaizdą,
per mūsų elgesį ir per mūsų bendravimą, per šituos principus kalbu. Tai viskas aišku, bet štai dabar žiūrovai žiūri, sako, jos taip mandrai kalba. Čia taip kažkaip viskas taip tikriausiai ne mums ir ne taip jau paprasta, kaip atrodo. Gal pradėkime nuo tokių gyvenimiškų pavyzdžių, pačių tokių paprasčiausių taisyklių. Na, ten ačiū, prašau, mes tą viską lyg ir žinome, tiesa. Bet yra tokių tamsių dėmių visame šitame žinojime. Sakykite, kur yra, na, nuo kokios šios sferos pradėti? Galbūt nuo darbovietės, aš sakyčiau, galima būtų. Kas yra nemandagu? Ką žmonės dažniausiai daro blogai, klysta? Na, pradedant nuo atėjimo į darbą, sakykime. Visų pirma, eidami į darbą, gerbiam savo kolegas. Taip.